Labadiena. Labadiena. Tai sutiko atsiesti tą karštą kėdę. Kokie argumentai labiausiai, aš nežinau, privertė jūs tą priimt pasiūlymą? Kaip čia vietų žodžių jums pasakyti? Keliais žodžiais. Keliais žodžiais. Niekas manęs, ta prasme, per prievartą nevertė. Gavau tokį pasiūlymą ir... O tai gal įtikino kažkas labiausiai? Kas jau labiausiai čia prie dūšios? Čia daug yra labai sudėdamųjų dalių, sakau. Buvo iš pradžių vienoks planas, jisai gal kažkiek tai neišdegė. Tai susikloščius aplinkybėm po pokalbio su Arvidu paprasčiausiai priėmiau šitą pasiūlymą ir ėmiausi šito darbo ant šitos karštos kėdės. Aha, o tai tarkim, kaip reagavo jūsų kolega ponas Jasikevičius, esat jo asistentas, kokie buvo jo žodžiai? Ta prasme, čia yra didelė prieš istoriją ir taip toliau. Tai jeigu trumpai, tai kokia ten ta istorija? Istorija liks istorijoje, o priėmė kaip labai džiaugiasi už mane, o šiandien po treniruotės pristatė komandai mane kaip Lietuvos rinktinės vyr trenerį. Tai sakau, visi mane apstumdė, apglebešiavo, tai žodžiu, jisai labai už mane džiaugiasi. Aha, o tai pavyks suderinti ir vieną ir kitą darbą, nes vis tiek, nu, ta prasme, darbo taigi atsiras daug. Nesikerta darbai labai stipriai, vienu metu tik tai kertasi, kai yra langas pavasarį, tai, ne pavasarį, žiemą. Vasaris, teisingai, tai, bet apsitarėm, sakė, tikrai išleis, žodžiu. Nu, tai labai šaudu. O kiek laiko galvojat, kai kavo tą pasiūlymą? Ar ilgai teko svarstyti? Neilgai, nes, ta prasme, ir viskas taip jau buvo, daugmaž mes buvom viską jau taip apsitarę, susidėlioję, tai poros dienų bėgėje davėjau atsakymą Arvidui. O su šeima tarėtės, ką šeima sako? Kalbėjau, aišku, šeima visą laiką stumia, palaiko ir tiki manimi. Kokie bus pirmieji jūsų žingsniai? Va dabar rinktinės treneris, ką darysit? Ką darysiu, važiuosiu namo ir toliau ruošiuosi rungtynėm su Olympiakosu penktadienį. Taip, bet jeigu kalbant apie rinktinės trenerį, ar jau yra kažkokie tai galvoji, kažkas dėliosi? Pasakysiu sąžiningai, tikrai jau minėjau, tai ir žurnalistams nieko dar negalvojau, labai skyrus savo štabo narius, žmonės, kurie man labiausiai bus, ta prasme, yra reikalingi ir bus reikalingi, tai apie tai jau galvojam, apsitarė, jau labai džiaugiuosi, kad jau turiu ir abiejų sutikimus, tai ta prasme, apie tai jau pagalvojau ir jau įspręstas klausimas. Okay, dar kartelį, kas yra jūsų štabo nariai, nes jūs jau ir... Tomas Masiulis ir Benas Matkevičius. O... Ir skautų dirbs Evaldas Berzininkaitis vasarą. O gal jau ir apie žaidėjus esat pagalvojęs, jau ten kažkokios, tai gal jau yra? Taip, iškart galiu atsakyti tiesiai šviesiai, kad kol kas ne, bet artimiausių metų tikrai apie tai jau pradėsime intensyviai galvoti ir kalbėtis, nes reikia vis tiek ir į langus žaidėjus kviesti ir taip toliau, o iki vasaros dar toli. Nemažai visada emocijų sukeldavo Donato Motiejūno kandidatūra, na čia tarkim jūsų prieš tai buvęs treneris kolega Adomaitis turėjo kaip ir savo kažkokį tai požiūrį, jūsų kokį, aš nežinau, nuomonė jūsų, į kurią pusę esat linkęs, kviesti, nekviesti? Ta prasme, vienareikšmiai kviesiu ir bus laukiamas rinktinėje. Aš neturiu su jo jokių problemų, sąžininkai, aš galvoju ir Dainius su jo jokių problemų neturėjo. Nu, bet vis tiek jo nebuvo rinktiniai. Nežinau, čia aš tų niuansų nežinau ir nenoriu jos gilinti. Aha, bet tai tarkim, Adomaitis, jūsų kolega, atsižegnojo tos vietos ir išėjo. Jūs nebijo tai ten eit? Bijai vilko, ne iki mišką. Tai, ta prasme, nežinau, jau aš savo karjeroje esu ne vieną tokį iššūkį priėmęs ir į tą ne vieną kėdę esu ir karštą, ir vienokį, ir kitokį atsisėdęs. Ne visada gaudavosi taip, sakykim, geriausių būdų, bet aš tikrai nebijau, aš galvoju, kad esu pasiruošęs ir stengsiuosi ir darysiu viską, kad mūsų rinktinė pasiektų ir siektų
tikslų, kurie jie iškelti. O tai tarkim, kokio storumo yra jūsų oda? Nes vat, ponas Adomaitis yra sakęs, kad per tuos metus, kiek jis buvo rinktinės trenerių, tai jis išgirdo tiek, atsiprašau, šia apie save, kiek jis per visą gyvenimą nebuvo girdėjęs. Ar esat pasiruošęs tą tokį išgirst, va taip? Taip, taip. Ta prasme, aš galvoju, kad aš gal net už Dainių daugiau esu to šia, kai sakyt, išgėręs ir ta prasme, apipiltas ir taip toliau. Žinau, kad jo buvo, yra ir bus. Faktas, jeigu nusipelnysiu, tai yra pelnyta šia ir jį tada turi oriai priimti, atsisukęs veidui tai. O nežinau, kokia to storia mano oda, ta prasme, meločiau sakydamas, kad aš visą tai praleidžiu ir manęs tai visiškai neliečia. Liečia ir mane, liečia ir mano šeimą, turiu ir suaugusius vaikus, kurie skaito, žino, mato ir taip toliau viską, bet sakau, nu, yra kaip yra, žinau, kas manęs laukia, bet... Tai pirma treniruotė, kada? Nežinau, sąžininkai, man atrodo, jeigu neklystu, pirmadienis vasario 21 gal, sakykime, taip, nežinau, sakau, nemeluoju, sąžininkai, nežinau. Gerai, tai ačiū jums ir sėkmės. Nėra už ką. Dėkui.